Šiauliai jau daugiau nei 500 metų gali girti stambios gyvenvietės statusu, tačiau istorikai neabejoja, sparčiausias miesto augimas prasidėjo XIX amžiuje. Puiki miesto geografinė padėtis užtikrino tamprius prekybinius ryšius su karaliaučiumi Ryga, o 1871 metais nutiestas Liepojos su Romnu. Geležinkelis sujungė Šiaulius su kitais didžiaisiais prekybos centrais ir davė patį didžiausią impulsą pramonės vystymusi ir urbanistiniai plėtrai, o tuo pačiu ir miesto augimui. XIX amžiaus pabaigoje ir XX pradžioje mieste pradeda dygti pirmosios fabrikų tipo įmonės. Daugėja amatininkų, prekybininkų, kuriasi ir stambioji pramonė, degtinės varyklos, alaus daryklos, odos, saldainių fabrikai. Kūrėsi ir įvairūs, sakykime taip, aptarnaujantis galbūt tokios sritys. Tai yra prekyba labai suaktyvėjo ir žemės ūkio įvairiais padargais, atsirado pramoninių prekių, daug parduotuvių tinklai, sakykime taip, atsirado ir per kurios prekiavo įvairia produkcija. Visus šiuos pasiekimus reikėjo pristatyti ir plačiai visuomeniai, todėl jau apie 1875-uosius Šiauliuose, beje pirmą kartą Lietuvoje, grafo Zubovo iniciatyva surengta žemės ūkio paroda. Joje savo gaminius reklamavo tiek miesto verslininkai, tiek ir regiono ūkininkai. Parodos virto tradicinėmis, sutraukdavo tūkstančius gyventojų ir tapdavo visuotinėmis šventėmis. Skatino, kaip pasakyti, pramonės ir ekonomikos raidą, nes tose parodose buvo renkamos ir geriausios prekės, jos būdavo apdovanojamos įvairiais diplomais. Spartus pramonės augimas net pažįstamai keitė ir miesto veidą. Atsirado telegrafas, pašto stotis, vietoje medinių kilo mūriniai namai, apšviestos ir akmenėmis išgrįstos gatvės, kilo visuomeniniai pastatai, įvairių religinių konfesijų maldos namai. Tokie būtų kaip ir pagrindiniai impulsai ir tai, kad Šiauliai pramonės raidos požiūrių vienas buvo iš tokių pramonės centrų Lietuvoje tikrai, o buvo galima kalbėti ir apie tai, kad ir Pabaltijo regione. Pirmasis pasaulinis karas ir atgauta nepriklausomybė sudavė skaudų smūgį ekonomikai. Verslininkams praradus plačias Rusijos rinkas teko skubiai persiorientuoti gaminti vietos poreikiams. Tačiau Šiauliai išlaikė pramonės milžino įvaizdį. Tarpukariu mieste buvo pagaminama 60% Lietuvos avalynės, 35% saldainių produkcijos, 75% lino ir net 85% visos šalies odos. Didžiojoje Britanijoje leidžiama enciklopedijoje Britannica, kuri išleista yra 1911 metais, Šiauliai yra įvardinamas kaip pasaulinis odų apdirbimo centras. Nes vienoje vietoje tiek daug fabrikų ir tokie mastai gamybos ir odos apdirbimo buvo koncentruoti. Tačiau istorikai pripažįsta, kad tokių pramonės mastų kaip carinės Rusijos laikais nebepavyko pasiekti, bet tarpukariu atsirado daug vidutinių ir smulkių verslininkų, sparčiai vystėsi prekyba, mieste buvo galima įsigyti prekių iš viso pasaulio. Tai nebuvo nieko nuostabaus, kad ir tarpukariu Šiauliuose buvo galima įsigyti ar, sakykime, motociklą ar dviratį pagamintą Jungtinėse Amerikos valstijose, Vokietijoje ir Didžiojoje Britanijoje. Antrasis pasaulinis karas ir Lietuvos prijungimas prie Sovietų sąjungos visiškai pakeitė šalies verslo veidą. Verslas buvo plėtojamas tik valstybinėmis ir monopolistinėmis sąlygomis. Frenkelio odų fabrikas tapo Elnio gamykla, kūrėsi elektronikos pramonė, Nuklono gamykla, Tauro televizoriai, steigiami pieno, mėsos, duonos kombinatai. Visa tai valdoma valstybės, o sąvoka privatus verslas išnyko. Prireikė pusšimčio metų, kad privačios verslo iniciatyvos vėl atgimtų. Tad Lietuvai žengiant pirmuosius nedrąsius žingsnius nepriklausomybės link, apsukresni ir verslesni žmonės jau ieškojo būdų, kaip kurti privatų verslą. Vienas iš dabartinių Šiaulių verslininkų, Leonas Šniras, sako, tuomet savo nišą atradęs važinėdamas po Lietuvą. Verslininkui akis užkliuvo už skaičiais išrašinėtų galvijų nugarų. Tai buvo ženklinami raguočiai. Todėl jis nusprendė šį būdą patobulinti ir pradėjo gaminti specialius antkaklius su numeracija. Jie sulaukė didžiulio pasisekimo, tad 1987-aisiais vyras įkūrė pirmąjį kooperatyvą. Jausmas tikrai buvo fantastinis, kada paskaičiau tuos įstatus, gautus rusų kalbą iš vykdomo komitetą. 87 buvo vasario mėnesį, gerai atsimenu. Ir nes aš jau buvau pradėjęs savo tokį kaip ir verslą, nelegalų tokį. Ir kada perskaičiau įstatus, žiūriu, kad galima viską daryti legaliai, galima turėti savo bankę sąskaitą, galima turėti antspaudą,
samdytis žmonės. Vėliau Leono Šniro įmonė ėmėsi naujų gaminių. Pavyzdžiui, pradėjo gaminti kai kurias tuomet deficitu buvusias Žigulio detalės – rankinio trosą ir stabdžių žarnelę. Mokesčiai buvo, kiek atsimenu, sodrai mokėjom 4,7, o pajamų mokestis 2,5%. Tai įsivaizduojat, palyginti su dabartiniu mokesčiu, tai buvo kažkas tai iš fantastikos. Lietuvai atkūrus nepriklausomybę verslininkų ėmė daugėti, tad prireikė ir jiems atstovaujančios organizacijos. 1991 metais šalyje įkuriami regioniniai prekybos ir pramonės rūmai. Šiauliuose šios organizacijos įsaką pasirašo pirmasis jos prezidentas Kastytis Vyšniauskas. Iš pradžių 4 be Klaipėdos, Klaipėda. Vėliau įsijungė. Daugiausia tokie ir buvo. 5 ir liko. Aišku, pradžia buvo labai sunki, buvo labai savalaikis naujas reiškinys Lietuvoje, kada reikėjo, kad Lietuvoje atsirastų verslą atstovaujanti institucija, kuri turi pasaulinį ir europinį pripažinimą. Ir aš labai džiaugiuosi, kad man teko šitame visame procese dalyvauti ir kad buvo bendraminčių, tai buvo didelių ūkio subjektų tuo metu dirbusių Šiaulių regione, tai 2 apskrityse, Šiauliuose ir Telšiuose, kurie turėjo tuo metu ryšius su pasauliu, kurie eksportavo savo produkciją. Anot Kastyčio Vyšniausko pagrindinis rūmų tikslas buvo rasti naujas rinkas ir verslo partnerius vakaruose. Kadangi iki to laiko visas vadinamasis verslas buvo orientuotas į rytus, tad privačios verslo iniciatyvos, pasak pirmojo Šiaulių rūmų prezidento, nelabai susigaudė, nei kur yra galimybių pradžia, nei kur pabaiga. O vakarų konsultacijos buvo itin naudingos. Ir pirmiausia ir gauta parama tiek, kaip sakant, tradicijų laikymosi, padedant susigaudyti, kas kur, nuo ko pradėti, kaip tęsti, taip toliau, nuo vakarų Europos čia ir Vokietijos pirmiausia parama ir Švedijos. Ir jei tuomet daugelis nelabai suprato, kam rūmai reikalingi, ką jie veikia, tai šiandien, prabėgus 20 metų, situacija pasikeitė. Šiuo metu Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai dabar vienija per 170 įmonių, nuo pačios mažiausios, kurioje dirba tik vienas žmogus, iki pačios didžiausios, vienintelės Lietuvoje, naftos perdirbimo gamyklos Orlen Lietuva. Jeigu paimkim rūmų ženklą, kuriame yra Merkurijos lazda, sakykime, sandalai ir šalmas, o lazda simbolizuoja ką? Kad reikia rasti bendrą kalbą prie vieno apskrito stalo visiems, nesvarbu kokia įmonė, kokio segmento, kokio profilio ta įmonė ir panašiai, nes jos interesai, kad neužgožtų kitų interesų. Taigi mūsų tikslas yra suburti visus ir apklausti visus ir padaryti bendrą nuomonę, kuri tiktų, sakykime, visiems. Tai yra galbūt idilija, tačiau jinai šiuo metu bent jau yra kažkokiu tai procentu ir įgyvendimai. Rūmų išskirtinė savybė, kad mes nesame lobistinė organizacija atstovaujanti konkrečią šaką, atstovaujanti konkretų verslą, didžiuosius, mažuosius. Šiandienai mes bandome ieškoti sprendimų, kurie būtų naudingiausi visai aplinkai. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmuose nedirba nei 10 žmonių, tačiau jie nuveikia milžinišką darbą. To įrodymas ir 2010 metais įdiegta kokybės valdymo sistema, kuri leidžia dar efektyviau skatinti eksportą, didinti įmonių konkurencingumą, vykdyti projektinės veiklas, taip pat seminarus ir mokymus. Rūmai glaudžiai bendradarbiauja ir su aukštosiomis bei profesinėmis mokyklomis, kurios ruošia būsimus specialistus. Anot šios įstaigos generalinio direktoriaus jų pagrindinis tikslas yra įvertinti pokyčius ir laikmetį ir užtikrinti, kad verslas vystytųsi pozityvia linkme. Rūmai yra garantas, kad niekas drastiškai nesikeis. Tai yra labai svarbu ir pačiam verslui žinoti, kad jis visada čia ras užtarimą arba ras išklausimą, kur tikrai bus reaguojama į bet kokią susikloštę problemą, laikmečio problemą. Mes save šiandieną identifikuojame kaip visuomenės grupę aktyvių žmonių, kurie pasiruošusi diskutuoti pačiom nemaloniausiom temom. Pagrindinis tikslas sutelkti kompetencijas, kad tu ne tik nebijotum prisimti tam tikrų rizikų, atsakomybių, o drąsiai darytum įžvalgas ir dalintumės savo pamastymais,
stengiantis, kad tam tikros nusistovėjusios tvarkos galėtų būti keičiamos, jeigu mes nuo to turėsime geresnę Lietuvą. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai jau eilę metų rengia verslo parodą, kuris suteikia puikią galimybę pademonstruoti Šiaulių ir kitų regionų pramonės, smulkaus bei vidutinio verslo potencialą ir taip įprasminti metų nuveiktus darbus. Ji jau tapusi ir Šiaulių regiono vizitinė kortelė. Daug nuveikta ir projektinėje veikloje. Bestagers projektas skirtas vyresnio amžiaus žmonėms, kurie savo patirtį ir gebėjimus perduos naujiems specialistams. O East Invest projektas jungia rytus su vakarais ir skatins regioninės investicijas. Ir tai tik pora iš daugelio projektų. Na, o svarbiausia, rūmai nepamiršta atstovauti verslininkų interesų tiek regioninių, tiek ir tarptautinių lygmenių. Tai yra tie lygmenys, iš kurių mes tikrai gavome papildomą informaciją, papildomus duomenys ir galime daryti įtaką ir pateikti savo argumentaciją, kas reikalinga verslui. O verslui reikalingi ir žmonės, todėl itin didelis dėmesys skiriamas miesto ugdymo įstaigoms ruošiančioms naujus specialistus. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmai nepasyvūs stebėtojai. Jie organizuoja profesinės mokyklas baigiančiųjų kvalifikacinius egzaminus. Šiaulių profesinio rengimo centro direktorius sako, kad toks jų įstaigos ir verslininkų bendradarbiavimas yra naudingas abiems pusėms. Verslininkai užsiaugina naujus specialistus, o studijas baigusieji greičiau randa darbą. Tiesiog yra pagalba vaikams pasirenkant praktikos vietas, galbūt daugiau tai susijęs su Šiaulių miesto įmonėmis. Ir aišku, kad daugelio tų bebaigiančių mokinių ir pirmoji darbovietė. Šiauliai gali pasigirti ir tuo, kad yra tik vienas iš 2 šalies miestų, kuriame išliko didelę lietuviško kapitalo dalį turintis bankas. Prieš 20 metų savo veiklą pradėjęs Šiaulių bankas, ant Lietuvos bankų asociacijos prezidento Stasio Kropo, orientavosi į smulkųjį ir vidutinį verslą. Pradėjo dirbti su ES programomis, išmoko vertinti riziką, ieškoti klientų ir puikiai visame regione išvystė finansinių paslaugų prieinamumą. Tai iš karto matosi, lyginant, sakysim, kitus konkurentus rajonus ar, sakysim, Panevėžį, kur tokios institucijos nėra ir, sakysim, kur yra banko vadovybė, čia pat žino kiekvieną žmogų, ieško visko daugiau klientų. Tai yra tam tikras pranašumas prieš tuos bankus, kurie, sakysim, turi čia tik tai skyrius. Šiaulių prekybos pramonės ir amatų rūmų nariai yra visi didžiausi Lietuvoje veikiantys tiek lietuviško, tiek skandinaviško kapitalo bankai. Šiaulių, Ūkio, Danske, SEB, Nordea, DNB bankai ir Swedbankas. Pasak Kropo, ir verslas, ir bankai yra glaudžiai tarpusavyje susiję, nes vieni be kitų negalėtų egzistuoti.